Kinijos ambasada Taline atidžiai stebi Ukrainos klausimo raidą Estijos žiniasklaidoje. Savo pareiškimuose naudoja Kremliaus retoriką, ypač vengia atvirai stoti į kurią nors pusę. Estijos užsienio žvalgybos tarnybos 23 ataskaitoje priduriama, kad nuo pat karo pradžios Kinijos žiniasklaida aiškiai stojo Rusijos pusėn, skleisdama rusiškus pasakojimus ir vadindama JAV tikrąją karo kaltininkę, o Ukrainą ir ją remiančią šalis, skaitant Baltijos šalis, vaizduodama kaip JAV marionetas. KLR partinė valstybė nukopijavo Maskvos sovietmečio metodiką ir pritaikė savo politinės įtakos operacijoms. Veikdama už tarpvalstybinių santykių ribų, KKP naudojosi įvairiomis agentūromis ir priedangos organizacijomis, kad išugdytų politikus, verslo veikėjus, nacionalinės ir vietos valdžios atstovus ir mokslininkus, siekdama, kad jie atitiktų partijos valstybės tikslus. 91-aisiais Estijai atgavus nepriklausomybę nuo sovietų okupacijos, KKP įtakos veikla buvo nukreipta į